Šis finalas buvo 57-asis šio rango varžybų istorijoje Lietuvoje. Vilniaus Žalgiris šio rango varžybose dalyvavo 10 kartą, Panevėžio Ekranas 5. Žalgiriečiai šį trofėjų yra pelnę 91-aisiais, 93-aisiais, 94-aisiais ir 97-aisiais metais. Ekraniečiai 85-aisiais, 98-aisiais ir 2000-aisiais. Tarpusavyje finale abi komandos lygi šiol buvo sustikusios du kartus. 1994 metais Kaune rungtynės 4-2 laimėjo žalgiriečiai, 2000 metais Marijampolė 1-0 ekraniečiai. 11 rungtynių minutė Mindaugas Grigaliavičius įsiveržė į baudos aikštelę ir kaip vinį įkala kamuolį į Arvydo Skrupskio vartus. 1-0 Žalgiris išsiveržė į priekį. Pirmąjį kėlinį vilniečiai dominavo. Pietų ketvirtoji tribūna ir čia rado savo vietą Utenos centrinėme stadione. Vėl tas pas Mindaugas Grigaliavičius beveik toje pačioje vietoje gauna kamuolį ir griaunamas baudos aikštelėje. 11 metrų baudinys. Prie baudinio žymo stoja Igoris Teško. Smūgis taiklus, tai buvo 33-oji pirmojo kėlinio minutė. Tačiau tuo panevėžiečių vargai pirmajame kėlinėje nesibaigė. 41 minutę, esant rezultatui 2-0, Mantas Savėnas iššoka vienas prieš vieną, tačiau nesugeba nuginkluoti vartininko. Neįmuši tu, įmuša tau. Ši auksinė taisyklė pastvirtina netrukus. Kita rungtynių minutė ir Artūras Taško netremiamai smūgioja į Arvydo Skrupskio vartus. 3-0, Žalgiris laimi pirmą kėlinį. Artūras Taško, 3-0. Ekraniečiams tik pavyko sušvelninti rezultatą ir įmušti pagodos įvartį, tačiau tai jau vyko per pridėtinį rungtynių laiką. Antrajame kėlinyje Povilas Lukšys pasiuntė kamuolį į vartus. Nors panevėžiečiai ir skubėjo, nešdami kamuolį į aikštės vidurį, tačiau nieko pakeisti jie nebegalėjo. Rungtynės 3-1 laimėjo Vilniaus Žalgiris. Povilas Lukšys. Ir netrukus jų triumfo akimirkos. Kaip apibūdinti, tikėjomės biškiai daugiau pirmą kėlinį jų spaudimo, bet pakankamai normaliai valdym situaciją, kamuolį aikštėje ir greitai įmušėm įvarčius. Ir gerai prisimeni savo įvarčius pirmą? Nu, krisdamas tik mačiau vieną akim. Turbūt šiais metais pačios svarbiausios varžybos buvo ir užduotį įvykdėm. Buvo pasatytas tikslas laimėti ir mes laimėjom. Man atrodo taip, kad mes daugiau norėjom laimėti tos varžybos ir mes laimėjom jos. Nu, aš manau, mes gerai šiandien žaidėm labai, tikrai geriau atrodėm pirmą kėlinį, tiesiog sutraškėm ekraną ir galėjom net vest turbūt 5-0. Aš irgi manau, šiandien turbūt Žalgirio šitam sezonui turbūt buvo geriausios rungtynės, visi patenkinti komandą. Nu, mes pelnytai nugalėjom. Ar šiandien Žalgiris žaidė labai gerai, ar ekranas silpnai? Nu, aš manau, ekranas irgi jau pavargė truputį sėdo, bet aš manau, ir mes šiandien turbūt mes gerai žaidėm ir pelnytai nugalėjom. Aš manau, šiandien geriausia sezono rungtynė Žalgirio buvo ir nugalėjom pelnytai. Nu, aš turbūt vertinčiau labai geros rungtynės visų pirma. Aišku, mes džiaugiamės, kad šiais metais mums pavyko iškovoti taurę ir mes, man atrodo, kalbėjom labai seniai, gal tai buvo, kad Žalgiris atsidūrė tokioje vietoje, reiškia, bet mes sakėm, kad ne viskas prarasta sezone yra, kad mes kovosime vis dėlto taurės varžybose. Mums labai sunku su varžovai buvo papolė ketvirtfinalį, kaip atsiminam, sunkiai Atlantas. Po to Kaunas jau visi mumis nurašė, bet kaip matome, mes pasiekėm finalą ir finalę, aš sakyčiau, labai užtikrintai vyrai sužaidė. Nu, mes, aišku, viską dėjom, visas pastangas, kad labai gerai pasiruošėm rungtynėm ir mums gavosi rungtynės. Gavosi rungtynės ir aš skaityčiau, kad mes laimingi, kad nors šiais metais nu, mes kažką tai pasiekėm.
Jeigu taip keliai žodžius, jie laimėjo pelnytai, aišku, ypatingai pirmą kelnį, man net pačiam buvo nesuprantamas toks prastas gynėjų žaidimas. Ir aišku, svarbiausia kalbėjom, kad pradžioje negauti įvarčio, tą mes neįvykdėm, mes pralošėm vidurį absoliučiai. Ir aišku, aš galvoju, kad tos rungtynės, ypatingai paskutinės su Atlantu, kurios kainavo labai daug jėgų ir sveikatos ir aplamai visko, jos gal irgi išmušė iš vėžių ir aš gal antrą kėlinį tokį daug maž savo žaidimą sužaidėm, bet pirmas kėlinis tikrai buvo labai baisus. Ir